Sveiki gyvi. Eteryje vėl laida Dialogas skirta artėjantiems Seimo rinkimams, kurie numatyti šių metų spalio 11 dieną. Kaip ir įprasta, į Dialogo studiją kviečiamės svečius, kandidatus į Lietuvos Respublikos Seimą. Tiesiog pasikalbėti, kad jie prisistatytų, papasakotų, kas tokie, kuo užsiima, kuo gyvena šiuo metu, su kokia politinė jėga eina į rinkimus. Ko tikisi? Laida rengiama televizijos lėšomis, o transliacija būtent šios laidos apmokoma iš kandidatės Irenos Sirusienės politinės kampanijos sąskaitos. Tad ir sveikinuosi su ponia Irena, aplinkosaugininkė, Kelmės visuomenės ir politikos veikėja, atvykusia pas mus iš Kelmės krašto ir kandidatuojančia vienmandatėje Kelmės Šilalės apygardoje Lietuvos socialdemokratų partijos kandidate. Taip, labas vakaras. Viskas sustaikiu, labas vakaras. Ponia Irena, esate iš Kelmės krašto, mes taip jau esame pratę jūs pristatyti, matyti ir jūsų rinkėjai taip pažįsta, bet aš skaičiau, jog kilusi jūs iš Klaipėdos krašto, iš kur šaknis, ir tiesiai šviesiai deklaruojate, esu žemaitė. Taip, esu iš Vaginių kaimo, Klaipėdos rajono, tai ten gimiau, ten augau ir tikrai turi žemaičiai kažkokį išskirtinių bruožų, tą mažą kalbystę tokią, tvirtą charakterį, na ir jeigu jau užsispyrė, tai būtinai padarys. Tai manau, kad šiek tiek ir aš jo turiu to žemaitiško charakterio. Tėveliai ar seneliai gyveno Klaipėdos krašte? Taip, jie buvo ištrimti į Sibirą. Tiksliau, mano seneliai buvo tremiami į Sibirą, gyveno Ivanovkos kaime ir Kusko apskrity, bet mano tėvai buvo nesenai vedę ir kartu važiavo į Sibirą. Ir ten Sibirė jau gimė mano brolis ir sesuo, o aš jau, kai grįžo 1957, o vėliau gimiau ir aš Jau Lietuvoje gimiau. Jeigu kalbėti apie Žvaginių kaimą, tai jisai buvo anksčiau daugiau žinomas, daugiau lankomas, nes ten yra Žvaginių piliakalnis, kuriame palaidota antrojo pasaulinio karo pradžioje vokiečių sušaudyti Žvaginių ir aplinkos kaimo gyventojų dalis. Tai ten memorialas pastatytas, tai žmonės atvažiuoja, o iš paties kaimo kilę Petras ir Povilas Dirgėlos rašytojai, tai va Dirgėlai nesenai memorialinė lenta Tuskulėnų gatvėje atidaryta, tai va tokios gražios šaknys. Bet tenka ten pabūti, dar lankotės, yra giminių likę? Ten praėjusi melioracija, kaimas tuščias, beveik, tai netoliese kažkur lankausi, bet jau ne kaime šitam. Ne pačiame. Tai kokiais vėjais, kokie keliai jūs į Kelmės kraštą atviliojo, ar vėjai atbloškė? Kažkaip visą gyvenimą, matyt, nuo pat jaunystės iki pat dabar visą laiką traukia kažkas naujo, nes taip ir savo darbuotojams visada sakau, kad jeigu ateini į naują darbą, neišvengiamai išauga sparnai ir nesvarbu, kiek tau metų. Visada kažkas nauja pakelia tuos sparnus. Tai ryšim su tuo, tai matyti kažkada, kai baiginėjau Žemės ūkio akademiją, o dabartinis Seimo narys Viktoras Pranckietis dirbo dekanate agronomijos fakultete, kažkaip atėjau ir paklausiau, sakau, kur man rinktis, ar Tytuvėnus, kuriuose nebuvau niekada buvusi, ar rinktis Vidmantų tarybinį ūkį prie Palangos. Ir kažkaip jisai sako, eik į Tytuvėnus, ten tiek ežerų, ten taip gražu, ir atėjau. Ir atėjot ir likot, ar ne? Pripratot prie krašto, pamilot? Taip, pamilau. Sukūrėt čia ir karjerą, ir šeimą. Šiek tiek apie karjerą. Pagal specialybę esate, pirminė specialybė pačią pradinę? Agronomas. Agronomas. Ir kuo teko padirbėti per tiek metų? Oi, labai daug įvairių darbų teko. Pradėjau agronomį linininkę, paskui vyriausią agronomį, paskui nuėjau iki mokyklos Tytuvėnų vidurinės ūkio dalies, pavaduotojų ūkio daliai buvau, paskui išėjau vykdomą į komitetą sekretorę, kooperatyvo pirmininkė, žemėtvarka, na žodžiu, daug, kol, manau, patys tokie įdomiausi ir kaip manau, daugiausiai nuveikiau vardant žmonių, vardant
Lietuvos, galima sakyti, kad dirbau aplinkosaugoje ir savivaldybėje administracijos direktorė. Kokie dalykai yra užstrigę, kodėl sakot, kad daugiausiai tada? Na, pirmiausia, reikia pasakyti, kad aš Kelmės rajono agentūros vedėja, kad buvau Šiaulių regiono aplinkos apsaugos departamente laimėjusi konkursą iš 12 vyrų ir aš viena. Tai buvau viena moteris Lietuvoje agentūros vedėja ir kažkaip nebuvo, moterimis nepasitikėjo ir netikėjo. Tačiau mūsų agentūra kažkaip sugebėjo tais metais išaiškinti daugiausia medžioklės taisyklių pažeidimų Telšių ir Šiaulių apskrityse. Pirmavome ir Respublikoje prie pirmų, tai kažkaip ir įrodžiau, kad ir moteris gali dirbti agentūros vedėjomis. Ir tai buvo daug atvejų ir tada ir pati save pažinau, kad teisės aktai, jeigu, kada ypač 2004, po 2004 metų įstojus į Europos Sąjungą, kartais mes Lietuvoje mėgėjai būdavom sugriežtinti sąlygas, tiesiog dar to nereikėjo, nereikalavo teisės aktai, o mes jau norėjom griežtesnių. Tai blogai ar gerai? Tai blogai, nes buvo taip, kad ūkininkams reikėjo pirkti techniką ir buvo reikalaujama pirmą laiko įsirengti reikalavimus atitinkančias mišlydes. Ir jeigu aplinkosaugininkai parašo pažymą, kad jis netitinka aplinkosauginių reikalavimų, tai negalėjo gauti paramos. Tai mes buvom toks išskirtinis rajonas, dar žinau, Lietuvoje Aukštaitijoje agentūros vedėjas vienas tas nekreipė dėmesio į vidinius nurodymus, bet vadovavosi teisės aktais, kad jeigu jau dar nereikia, tai nereikia, reiškia atitinka, kol dar ir neturit išleidžių. Žodžiu, esate iš tų asmenybių, kurie yra linkę vadovautis teisinė logika, nepertekliniais reikalavimais. Taip, nepertekliniais reikalavimais, gal taip galima pasakyti. Sakykit, ne tik aplinkosaugoje jūsų patirtis yra ir kitokia darbinė studijos, vis rasdavot, kad vienam keliai posūkis į kitą ir teisė, ir mokesčiai. Nauji išsilavinimai, negalėčiau sakyti išsilavinimai, bet taip, naujos profesijos įgytos ir patirtis. Taip, aš kaip visą laiką gyvenime siekiau tobulėti, mokytis, tai dirbdama žemėtvarkoje sugalvojau, kad man reikia gal pakeisti darbo pobūdį į bankroto administraciją, bankroto administravimą, tai išsilaikiau egzaminus ir įgyjau licenciją ūkio ministeriją bankroto administratorės. O vėliau, jau dirbdama aplinkosaugoje, tai mačiau, kad domiuosi teisę, kad man patinka tas rytis, tiesiog baigiau Romerio universiteto teisę. Tada. Ir šiuo metu jūs dirbate? Ir šiuo metu dirba juristė Višai Kelmės ligoninė. Sakykit, jūs politikoje jau 30 metų, nuo 90-ųjų. Jums rinkėjai buvo patikėję Kelmės rajono tarybos mandatą. Kiek kartų? Tris? Tris kartus. Tris. Kiek teko padirbti taryboje ir kokie buvo kiti pasirinkimai? Taryboje padirbau tik vieną kadenciją, o du kartus buvo pasiūlyta dirbti administracijos direktorė, tai atsisakiau mandato ir buvau patvirtinta administracijos direktorė. Tai dvi kadencijas. Tiesa, antrą kadenciją šiek tiek anksčiau išėjau, vėlgi grįžau į aplinkosaugą ir dirbau metus dar aplinkosaugoje. 19 metus. Dabar vėl atgal posūkis į politiką. Kodėl? Tai galvoju, kad dar galiu kažką gero nuveikti. Tai ir mėgdama, ir skaitydama, ir studijuodama teisės aktus, manau, kad ten dar būtų mano vieta, kur aš būčiau naudinga. Kur yra dar panaudoti, kur jūsų kompetencijas, taip. Nes kompetencijų daug dabar jūsų rinkta ir teisės, ir aplinkosaugos. Žemėtvarkos visokios. Žemėtvarkos rytise matytumėte, ar ne. Kandidatuojate, iškelta kandidatė Lietuvos socialdemokratų partijos, Kelmės Šilalės apygardoje. Dabar iššūkius apjungus apygardas pelnyti pasitikėjimą ne tik Kelmiškio, kur jūs jau pažįsta žmonės, bet ir kaimininio rajono, regiono. Kiek jūs jį pažįstat, kiek artimos tų žmonių problemos? Tenka pabūti, gal turi draugų? Taip, tenka pabūti ir turiu draugų. Ir kažkaip Šilalė, ne todėl, kad aš ten dabar rinkimai taip susijėjo, bet šiaip kaip Žemaičių kraštas, jis man tikrai yra mielas. Ir turiu draugų Šilutėj, dažnai per Šilalę važiuodavau, visada lankydavau menų festivalyje ant Medvėgalio piliakalnio, tai tikrai nepaprasta
vieta turbūt nelabai ir reikšmės turėtų, kokią muziką skambėtų, bet ten visada skamba labai gera muzika. Bet ta vieta labai labai tokia šilta, gera. Na ir žmonės taip pat kaip ir Kelmėje, geri žemaičiai. Trumpa kalbėjai, gerai. Pažįstama. Jau ne pirmą kartą paminit, kalboja vis istorinės vietas, piliakalnius. Jums artima yra istorija, krašto istorija. Matau net ir lankstinuką, kurį išleidote savo rinkėjams, prisistatote istoriniais rūbais. Politikas domisi kultūra ir istorija. Šiek tiek pristatykite gal visuomeninę veiklą ar tiesiog savo hobį. Na, galima sakyti, kad tai vienas iš hobi, dėvėti tautinius, istorinius ir pagoniškus rūbus. Tai tiesiog propaguoju, kad mes nepamirštumėm istorijos, kad mes nepamirštumėm savo šaknų ir nebūtinai turėti pasisiuvus tenai užsidėti švenčių metu visus kostiumus, galima kažkokius tai akcentus iš to krašto, iš to laikotarpio, kuris labiau istoriškai patinka ar tiesiog rūbas patinka, bet mes taip suartėjame, mes taip priartėjame prie savo šaknų ir jų mes negalim pamiršti. Tai. Mano toks, o daugiau esu, na, ir nuo 2003 metų, kada pradėjau 2002 dirbti agentūroje aplinkosaugos, taip jau galbūt ir darbinė profesija pareikalavo, kad įstočiau į medžiotojas. Tai esu medžiotoja, nors kuo toliau, tuo labiau matau, kad ta medžioklė man patinka tiek, kiek pasėdėti vasarą bokštelėje, pasiklausyti paukščių čiulbėjimo ir žiemą pavaikščioti variminėse medžioklėse, bet jau medžioti va, paties to šūvio kažkaip tai nelabai išeina. Bet tenka? Na, anksčiau tekdavo, dabar kažkaip daugiau mėgaujusi. Stengiatės vengti. Iš kitos pusės žiūrint. Einant į rinkimus, žinoma, yra bendra programa, bet jūsų kaip specialisto ambicijos, kokius dalykus matote, tai ar taisytinus, ar tiesiog jau nekantru būtų pateikti projektą? Na, dabar ypač, kai dirbu Kelmės ligoninėje ir tas koronavirusas ir matau, kad galbūt šiek tiek yra viršyti per daug. Yra apribotos veiklos ligoninėse ir buvo karantino metu apribotos ir kad tai labai daug daugiau pakenkė turbūt žmonėm, ne turbūt, bet iš tiesų daug daugiau mirčių negu kad pats virusas. Ir šiaip manau, kad su sveikos gyvensenos propaguotoje, tai galvoju, kad mūsų gydytojai visgi per daug vaistų išrašo žmonėm ir kad daugiau turėtų patys gydytojai propaguoti tą sveikiamą gyvenseną ir galbūt studijuojant mediciną turėtų būti alternatyvios medicinos, tos sveikos gyvensenos daugiau, kad jie galėtų perduoti žmonėm. Nes tikrai žinau pagal savo patirtį, kad tai žmogus kiekvienas labai daug gali savo padėti, tačiau jisai laukia stebuklingos tabletės. Tai sveikatos rytis viena tokia būtų, aišku, bendruomeninė veikla aktyvinti, kad bendruomenės būtų aktyvesnės, kad jos paremti jų geras idėjas, nes tai ir bendrystės, tai ir pagaliau darbo vietų kūrimas. Labai, labai gera yra socialdemokratų iniciatyva, programinė iniciatyva, kad 60% žmogaus darbo užmokesčio buvusio atlyginimo pensija būtų 60% dydžio jo buvusio atlyginimo, tai pakelti pensijas. Ir iš vis labai, labai tikrai turiu pasakyti, su stipria programa šiemet eina iš šios rinkimo socialdemokratai ir tikrai būtų labai džiugu, kad jie galėtų tas įgyvendinti programos nuostatas. Taigi dėkoju žiūrovams, dėkoju Jums, ponia Irena, už mūsų dialogą, už atvykimą į studiją. Dėkoju už kvietimą. Noriu palinkėti visiems žiūrovams daugiau pozityvumo, mažiau klausyti neigiamos energijos, mažiau žiūrėti neigiamų filmų, neigiamos informacijos, būti sveikiam ir laimingiam. Ačiū.